Šauliai. Sveiks! Pagerbta laisvai. Broliai ir sesės šauliai, artimieji. Simboliška šiandien stovėt ant šito kalno. Ir jums tikrai didžiulė garbė duoti priesaiką būtent šitoje vietoje ir būtent šią datą. Noriu pasidžiaugti, kad jūs žengėte šitą žingsnį. Ir noriu padėkoti jūsų artimiesiems. Manau, kad be jų palaikymo jūs čia irgi nestovėtumėt. Putvinskis, Vladas Putvis Putvinskis, mūsų ideologas, yra pasakęs, kad šauliškumas yra dvasios aristokratija. Ir aš manau, jis yra teisus. Ir teisus todėl, kad žengimas šitą kryptimį prisiekti Šaulių sąjungai, tėviniai, žmogiškom vertybėm yra ne kas kitas, bet būtent jūsų asmeninis pasirinkimas prisijungti prie visuomeninio pamato, prie bendraminčių, sąmoningų piliečių tarnauti tėvynį. Žinau, kad ne kiekvienas jūs turėsite laiko, galimybių valdyti ginklą ar kitaip užsiimti aktyviai šaulių veikloje. Bet aš nebejoju, kad jūsų žingsnis yra svarbus visiems aplinkiniams ir jums patiems, kad jūs esate ne individualūs piliečiai, bet esat visuomeninis pagrindas. Ir aš džiaugiuosi ir linkiu visiems įsiklausyti į tos priesaikos žodžius, kurie kalba ne vien tik tais apie gynimą, tiesioginę tą prasme su ginklu, bet yra daug kitų užduočių, ką mes šiandien turime atlikti ir ką mes darome. Tai sveikinu su tuo žingsniu jūs ir jūsų artimiuosius ir su ta gražia švente, ta diena ir ta šventa mums vieta. Aš Vaidotas Žila. Aš Justė Banytė. Aš Karolina Gudeliūnaitė. Aš Markas Olikas. Aš Dovilė Vaišvilaitė. Aš Saulius Gražuliaičius. Aš Eduardas Šablinskas. Aš Juozas Olekas. Aš Audronius Ažubalis. Aš Andrius Tapinas. Aš Paulius Šmakovas. Tapdamas šauliu, jūsų akivaizdoje prisiekiu. Tapdamas šauliu, jūsų akivaizdoje prisiekiu. Būti ištikimas Lietuvos valstybei, negerbdamas jėgų ir gyvybės, ginti ir saugoti jos nepriklausomybę, teritorinį vientisumą ir konstitucinę santvarką. Pasižadu. Pasižadu laikytis Lietuvos Respublikos Konstitucijos, Lietuvos Šaulių Sąjungos įstatymo, Lietuvos Šaulių Sąjungos statuto, prie etikos kodekso, kitų įstatymų. Pasižadu gerbti žmogaus teisės, saugoti man patikėtas paslaptis ir turtą, rūpintis Lietuvos Respublikos ir jos tautos gerovę, surengtis kaip gerą doram, drausmingam ir drąsiam šauliui, ir padeda man Dievas. Sveikinu, prisiekau. Valiau! Mėly broliai ir sesė šauliai, ne kartą aš stovėjau prieš jūsų rikiuotę ir taip kreipiausi. Bet šiandien tas kreipimasis yra kitas. Nes jis yra kreipimasis davus šaulio priesą. Vade, šauliai, šaulių artimieji, šiandien turbūt yra viena prasmingiausių mūsų gyvenimo akimirkų, to gražaus nepriklausomybės 25-mečio apibendrinimo. Tuo metu, kai rusų propagandos paveikti, vienas kitas sako bėgsiantis iš Lietuvos, kad nereikėtų atlikti pareigą tėvynį, šiandien mes parodom, kad liekančių ginti Lietuvą yra žymiai daugiau. Apsisprendusių niekur nesitraukti. Paremti tuos, kurie pasirinko kario profesiją, kurie įrodė, kad jiem tėvynė yra brangiau už gyvybę, taip kaip yra pasakyta priesaikos žodžius. Kad tų, kurie nepasirinkė kario profesiją, tarnauja tėvynė įvairiuose baruose, meilė tėvynė, pasirengimas ją ginti nieką nemažesnis. Ačiū jum ir
Gražios tarnybos. Sveikinu. Sveikinu. Tėvynės labui. Pagarba. Sveikinu. Tėvynės labui. Pagarba. Sveikinu. Tėvynės labui. Pirma užduotė. Ačiū. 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 Ačiū.